tai jūsų komentaras apie šias rungtynes. Na, nekokios rungtynės. Labai prastai pirmą pusę gynėmės. Nei ką susitarę, nei ką bandėm kažkur rizikuoti. Niekur, atrodo, mes nespėjom, niekur mes nepadėjom vienas kitam. Netitvėrinėjom žmonių, tai pirmą pusę labai liūdina. Džiugu, kad kažkurio momentu antrąjį pusę radom tą penketą, kuris tokios gyvybės įnešė šiek tiek agresyvumo, ko labai trūko mums pirmoji pusė. Mes per mažai pražangų išprovokavom, per mažai baudų metėm. Faktas, kad mums norint išprovokuoti pražangas, mums reikia žaist greičiau. O kai tu praleidi 60 taškų per du kėlinius, tu greitų atakų nėra, nes tu neapsigini, tai aišku sveikinimai rytui supelnyta pergalė. Paminėjote apie tą atrastą penketą. Kiek galima taisyti su sėkmingu Mariaus Valinsko žaidimu ir jo energija? Visų žaidėjų tuo momentu buvančių aikštelį. Tai nenoriu skirti Mariaus. Marius gerai vadovavo, bet iš tų žaidėjų, kurie nežaidė Vytenis, irgi gerai žaidė. Tiesiog, nu, mums ta agresija, atradom, sakau, tą nestandartinį, mažesnį penketą. Žaidėjai, kurie gali pataikyti iš toli, šiek tiek išsiplėtė mums tą aikštelę. Negali tiek daug padėti, kaip su kitu penketu ir tai bandėm žaisti. Pirmoje rungtynių pusėje daugiausiai problemų priekinė linija darė varžovų baudos aikštelė, taip? Kai praleidė 60 taškų, iš visur gavom ir greitų atakų, ir pikenrolinėse situacijose, ir metikai sumetė, ir realiai tai keura kaip rėtis gynyba buvo. Ir aš sutinku, kad mums, nu, ne mums čia, kai rytas turi tiek laiko pasiruošti, ne tai, kad jie mums ruošiasi, jie ruošiasi, aišku, svarbiausiam savo kovom Europoje, bet jie turi laiko pasiruošti fiziškai ir taip toliau. Mums čia tos rungtynės po rungtynių, mes faktas, kad visas pastangas dėjome rungtynės su Jonava, tai kad nesam šviežiausi faktas, bet kokiu atveju, tada sprendimų priėmimas vis tiek turi būti geresnis, kad ir tu esi pavargęs. Aš šiek tiek apie jaunąjį komandos naujoką, Aftadila Baktadze, ką galit pakomentuoti, koks jo vaidmuo numatomas pagrindinėje komandoje, ar jis bus registruojamas ateityje? Registruojamas bus, bet jau jisai su mumis yra nuo pat beveik sezono pradžios, tai daugiau su juo dirbam individualiai, faktas, kad jam per anksti dar yra žaista pilna kontaktinė su vyrais 5-5, tai čia daugiau klubo yra vizija į ateitį, o jeigu nemaloni tokia situacija, kad tu tiek pralošinėjai, bet tikrai ne, kaip sakau, nebuvo priežasties jo neleisti į aikštę ir atkovojo vieną kamuolį, padarė vieną rezultatyvų perdavimą per tas 40 kiek ten tų sekundžių, bet faktas, kad didelės rolės šiai minutį jis tikrai nevaidins. O šiaip kokio profilio žaidėjas tai yra, galit galbūt truputį apibrėžti, ko iš jo galima tikėtis ateityje po kelių metų? Žinot, sunku apibūdinti, mes ir nelabai norim, vėlgi kaip aš iš savo pusės, kaip treneris, aš net negalėčiau pasakyti jo dabartinės, tarpsme, tinkamos pozicijos, turiu meninės, jis yra 14 metų, 2,6 m, bet gerai valdo kamulį, aišku, tas metimas jo šiandieną nepanašus, kad buvo į metimą, bet turi metimą, jam aš įsivaizduoju, kaip psichologiškai buvo sunku išeiti tas rungtynės. Bet dar manau, kad daug ką nulems tas individualus darbas su treneriais ir žiūrėjimas, kaip jo kūnas vystysis, kaip jisai auks, tai šiai minutį netgi sunku, sakau, tą jo įvardinti profesionaliam krepšinį tikrąją poziciją. Ačiū. Ačiū. Tai pradžiai, treneri, jūsų komentaras apie šio vakaro rungtynės. Nu, norėjom šitas rungtynės kontroliuoti nuo pat jų pradžios, nes žinom, kad kiekvienas oponentas, prieš kurį mes žaidžiam, yra labai motivuoti su mumis ir mes norėjom užduoti tonusą rungtynėse nuo pat rungtynių pradžios ir mes jas kontroliavom visų rungtynių metu dėl to, kad mes buvom disciplinuoti, dengdami jų geriausius veržikus, atimdami jų prasiveržimus ir stipresias rankas, o taip pat jų geriausius metikus, versdami jos veržtis. Ir to pasiekoj gavosi geros gynybinės rungtynės, aš jau tų trijų paskutinių tritaškų neskaitau. Mums labai svarbu buvo iš šitų rungtynių išeiti geros nuotaikos prieš mūsų labai svarbias rungtynės antradienį ir manau, mums tas pavyko. Anksčiau esate minėjęs, kad turite priekaištų komandos vidurio puolėjams dėl neišsimetimo kamuolio iš baudos aikštelės. Kiek gerėja šita situacija ir kiek yra progresas komandoje? Manau, su kiekviena treniruote tas gerėja. Mes
mes žinom, kaip mes turim organizuoti, kas įkerta, nes kartais būdavo du žaidėjai įkerta ir su ten turėjome problemų, kartais pats nenusimesdavo žaidėjas, bet mes dabar, kai su kiekviena treniruotė tampame šiek tiek organizuotesni, tas po truputį gelbėja. Ir tas asistų skaičius turbūt auks. Pirmosios Moriso Enduro rungtynės, kokį įspūdį palieka tose pirmosiose treniruotėse bei rungtynėse? Jis, jeigu pastebėjo, žaidė per dvi pozicijas šiandien, jam atpažinti derinius ar kažkokias gynybos sistemas yra labai paprasta, ir jeigu pastebėjot, jisai jau pirmoji gynybos atakoje jisai griuvo ant niekieno kamulio, ir tai turbūt pasako visą jo atsidavimą ir visą reikšmę mums, kiek jisai duos, kiek jisai sustabdė gynyboje tų vadinamų lejepų, kiek jisai privertė kitokius metimus mest, kiek jisai karaliavo baudos aikšteliai, tai žinom, kad jisai duos mums daug, ir kas svarbiausia, kad jisai žaidžia dėl komandos, dėl to jį visi čia mėgsta. Paminėjote tas dvi pozicijas, kur vis dėlto daugiau matote ateities kovose, Endūra penktu ar ketvirtu numeriu? Turbūt tai padiktuos varžovas, ir pražangų skaičius tiek Ivano, tiek Arno, ir stebėsim. Norim žaisti ir mobilių penketų, norim žaisti ir sunkesnių, didesnių penketų. Žiūrėsim, kaip diktuos mūsų varžovas, ko rungtynės reikalaus, ir šio mes galim gauti abu. Teigiamų dalykų po tokių rungtynių be abejo yra daug, bet ar yra kažkas, į ką atkreiptume dėmesį, ką dar norėtumėt pataisyti, ir kas išryškėjo šiandien? Visą laiką galima pataisyti discipliną. Mes žinom, kad sekančiose rungtynėse mes žaisim prieš ypatingai talentingą individualiai komandą, eilė žaidėjų žaidžiusių NBA, ir mums tas vadinamas jų scoutingas, stipriosios varžovų pusės, rankos, kas metikas, kas veržikas, yra labai svarbu, ir šitose rungtynėse, manau, mes pakankamai gerai įėjom į mūsų antradienio rungtynės. Ir nepatiko labai paskutinė taka, kai mes turėjom jau nerengti jos, Speedy turbūt negirdėjo, užskubėjo kažkur, 10 sekundžių palikom ir gavom nedengiamą trajeką. Tai tokie dalykai, viskas susiję su disciplina, jinai sulik kiekviena treniruotė, sulik kiekviena diena, sulik kiekvienam rungtynėm turi aukti, to mes ir tikimės iš tokių rungtynių. Ačiū. Ačiū.